palūkanų normų trajektorija, bazinių palūkanų normų trajektorija bus tokia, kad sugražintų ir tvirtai užtvirtintų eurozonos infliaciją ties 2% lygių vidutinių laikotarpių. Bet aš jau, kaip suprantate, kad, pasakiau, kad tam tikras pikas jau yra, mano galva, pasiektas, na ir ateityje mes turėtume ir kitais metais turėtume matyti tą sumažėjimą. Bet šiais metais mažėjimo galėtumėm tikėtis jau artimiausių metų, ar vis dėlto antroji metų pusė, ar pirmoji metų pusė? Na, matant dabartinius duomenis, aš manau, kad tai kažkur kalba eina apie metų vidurį. Taip. Pavasarą kažkur, taip. Kažkas aplinkui tą laikotarpį.